Sveiki, hibriukai, taigi turiu jums gerų žinių. Turiu naujus savo viso kanalo remėjus ir tai yra Eneba. Nežinot, kas yra Eneba? To aš jums papasakosiu. Taigi, Eneba yra žaidimų parduotuvė ir kuo man ypatinga? Yra tokie keli aspektai, dėl ko man jie ypatinga. Vienas dalykas tai yra tai, kad pas jos yra virš 10 tūkstančių žaidimų, o tai yra daug. Kitas svarbus dalykas yra tai, kad jie garantuoja pačią mažiausią kainą bet kokiam žaidimui, nesvarbu, tai bus naujas, senas, ir jie garantuoja, kad jūs gausite tai, ką pirksite. Ir vienas iš svarbiausių dalykų, ko daugelis tinklapių trūksta, tai yra visą parą veikianti pagalba. Reiškia, jeigu jums netyčia kažkas atsitiko netikėto, ko jūs neplanavot, jūs galite su jais susisiekti ir jie iš karto jums atsakys. Ir jeigu netyčia nepasiklysite tarp visų tų nuolaidų, kurių yra net iki 70%, tai nepamirškite prieš pirkdami panaudoti mano kodą nedoleris. Na o dabar po viso šitos smagaus Enebos intro hybride grįžtam atgal į Skybloką. Gerai, taigi kadangi čia yra hardkoras, statysim hybride hardkorinį namą. O hardkorinis bus vien tik dėl to, kad jisai bus iš cobblestone'o. Tai, žinot, bus tvirtesnis, stipresnis, geresnis, patvaresnis, vienu žodžiu, visokiojopai geresnis. Gerai, pradžiai dar kol stogo nėra, vaizdelis toksai, bet nieko, tai užmėsim stogą, biški gražiau atrodys. Nu va, hybride vaizdelis toks, pradžiai toks kaip ir vam nameliui visai neblogai, ne, vis tiek. Aš šiandien jau viduje netgi spėjau pasidėti, tai yra lova, išsimiegojau, netgi rytas atėjo. Ir mano pradžiai čia visai bus gerai, čia iš tikrųjų man pritruko šiek tiek cobblestone, tai panaudojom kitokį. Ką tu čia paršas veiki? Jis tiesiog pasiklydo. Opa, hybride, žiūrėkit, mes laukiam šito momentėlio. Vieną, du, yes! Ok, nice, best friendas mano. Let's go! Nu va, sakiau, anksčiau ar vėliau mes vis tiek gausim savo šuniuką. Jis sakant, jau dabar galvoju, kad hardkore turėti šunis visai apsimoka, nes, nu, jie tau padės kovoti, ne? Kai gavom čestą, pagaliau ta prasme, nu, ačiū, taip, aš esu labai dėkingas už realiai beveik nieko. O, skenduolis. Nu, prašau, nedukris. O, ačiū. Ok. Bet tu nieko gero neišmeti, visiškai bevertis. Bet mes už tai dabar su šarvais labai kieti. O, lapė, ok. Nu, tu vėl kažką jau pavoksi, ne? Lema, ta lapė, nemėgsiu iš lapio. Visai gero. Diddles. Ok, dar vieną čestuką, gal dar kaulų žiauriai šūnų. Jūs žinot, kebra, ką mes kaulus panaudosime, ne? Gerai, iš tikrųjų, tas mano šuo jau šiek tiek pradina mane nervinti, nes jisai niekaip neranda vietas. Aš jį čia pasodinsiu. O, ir vėl šį kartą du. Gerai, vieną įveikėm, gavom kaulų. O, kitą įveikėm ir jisai dukrito. Ir taip, po dar 200 blokų mes gauname tiesiog dar vieną skenduolį. Aš žinau, kodėl jie manęs bijo. Lygi iš toks baisus. Tokia, kad jie atsiranda ir kažkodėl tai sumasto pabėgti nuo manęs visiškai. Aš tai nesuprantu, kas nulupa tuos triušius ir deda jų kailius į čestus. Ir vėl, tarsi, jūs jau man atsibodot. Kažkokie visiškai nenaudingi, bereikšmiai dalykai. Nu, okei, vieną dalyką, ką jie duoda, tai man kaulų. Vėl ta lapė nusinešė mano... Ne. Atiduok bloką, nu kokio rūpužė. Oi, tu savo, jinai nusinešė man bloką. Ateini čia. O, pasižiūrėkime, kogi mes čia turime ir mes vėl turime pilną sniego. Ypač dabar laukia pilna yra sniego, tai aš nesuprantu, ką man dar reikia duoda. Ar čia kažkokia paslėpta žinutė, kad eik į laukas sniego kast? Kai gavom Dark Oak saplingą, tai visai neblogai, man atrodo, mes jau turėjom, bet... Bet gerai, Dark Oak'ai yra gražus, ne? Jeigu mes norėtume kažką tai gražaus pasidaryti, nu tas paršas, klausykit, aš turiu paršų. Ne, čia yra mano paršas pabėgęs. Ką pabėgęs mano paršas veikia? Gerai, aš einu išsimiegoti ir aš tikiuosi, kad tas paršas pats susipratės. Dar tu čia. Aš labai tikiuosi, kad tas paršas nenugarmės čia nais į apačią ir neužsimuš. Būtų neįtin gerai. Aš iš kitos pusės iš paršų mum vienintelis dalykas, tai tik tai mėsa. Tai... Ok, žiūrėkit, kas čia per meilės bone mylo, bone'ų, ledo ir dar kauko. Pasikeis biomas. Taip, hybride, 39 sekundės ir naujas biomas, let's go. Tam, strange, ok, ocean. Mes žinome, kas yra ocean, ne, mums čia nais duos daug visokių gyvių iš dens. Man reikia kibiro. Aš turiu kibirą, ok, nice. Man reikia vandens blokti, aš turiu vandens. Gerai, aš turiu vandens. Jūs įsivaizduojat, aš visą šitą laiką pražadžiau ir aš neturiu neišsekančio vandens šaltinio. What the? Rimtai? Vat čia ir pasidarysiu.
Nu, va, čia toksai mūsų mini šaltinukas ir, okei, okay, mes pasiemam vandens, nes mum... Dėl ko aš noriu pasimt vandenį, kebra, tai čia yra dėl to, kad jeigu atsirastų ten netyčia kokia žuvelą, tai mes ją galėtume pasigriebti. Okay, iš tiesų yra dar vienas variantas, kaip man šitą būtų galima padaryti. Aš bent jau čia dabar taip pagalvojau, nežinau, ar man čia tai pavyks. Sumastyčiau va šitaip, va, apsidėti visą šitą vietą. Pasileisčiau vandenį, kad jisai neišbėgtų ir aš savo čianais galiu toliau kirsti, ne? Ar čia yra pakankamai smart? Okei, okay. Pamiršau, kad egzistuoja tokie dalykai kaip kempinės. Gerai, pabandykim šitaip, aš viską čianais biškį užflūdinsiu. Bet gal tokiu atveju kempinė nesugers mano šito vandens? Wow! Okei. Okay. Aš praeitą kartą negavau vėžlių, o dabar visus du. Aš labai tikiuosi. Ne. Prašau, neišplaukite. Ne. Gerai, man reikia ant greičio pasistatyti kažkokį tai mini baseinuką. Kas čia vyksta? Ne. Oh my god, jis vos nenumirė. Gerai, eiktų į tą vandenį. Gerai, žiūrėkit, aš čia dabar padariau tokį baseinuką, tai aš labai tikiuosi, kad jūs čia sumastysite ateiti. Žiūrėk, aš tau čia net numušiu šitą, tu tik tai ateik čia. Aš tavęs prašau, vėžliukai. Gerai, jie dabar būdų vandenyje, prašau, būdų užkilkit čianais į priekį. Ir, na, gerai, man reikia tave kaip nors įstumti, lipk, tu storas žalias padarė. Ai, tu savo vienas įlipo, kitas išlipo. Gerai, aš manau, aš tikiuosi, kad mes susitarsim. Prašau, sulipkit abudu dabar viskas, abudu į basinuką, į viršų. Šaunuoliai. What? Ne. What the? Gal juokauju? Liptu, ne. Gerai, prašau, liptu, gal. O, ačiū. Gerai, viskas, jie dabar iš čia neišlips, ne? Man atrodo, jie nebeišlips, ne? Aš labai tikiuosi. Nice, kebra, eik savo, pagaliau, turim mes vižliukus ir mes galėsim jų užveisti. Gerai, man reikėtų čestų čia visiems šitiem dalykam. Reikės iš tikrųjų turbūt pasistatyti kažkokį čestrumą, ne? Kur reikės susidėti čestus, nes čia dabar tai labai viskas padrikai. Nu va, kebra, čia viskas susidėjau, turime savo vižliukus ir man atrodo, kebra, kad, ta prasme, turim tai. Aš, man atrodo, turiu netgi ir sargybinį prižiūrėtoją vėžlių tam, kad jie neišoktų, tai paršas pas mane prižiūri. Jisai pas mane, žinot, čia su dirbtiniu intelektu yra padarytas toks kiborgas. Tai vienu žodžiu, jisai čia viską priderinęs prižiūri. O, žiūrėkit, jau mūsų šitas medis jau baigė taukti, ne, jau ten mačiau viršui po truputį auga. Nu ir ką, hybridė? Šaunus epizodas, gavome savo vėžlius, let's go, man džiauriai patiko, kur tas mano paršas dingo. Gerai, man visai patiko, jau vėžlius gauti, jau visai fainai, norėsiu visai juos paveisti, nes neteko man jų veisti, daug maž žinau, kaip ten kas ten darosi, bet aš manau, pamatysim kitam, nu ne kitam, bet artimai, vienu žodžiu, greitų metų pamatysim. Ir dar, kebra, jeigu išžiūrėjot visą šitą video iki galo, tai noriu jums pranešti tą progą, kad pasirašėm su partnerystę su Eneva. Nusprendžiau padaryti vieną žaidimo gyvavėjų, kurio dar nesakysiu, pamatysite kitam video. Taip kad stebėkit, o dabar jeigu patiko, būtinai paspausti laiką, prenumeruokit, kebra, ir susimatysim kitam epizode.